Labas vakaras. Agentūra Bloomberg pranešė, kad per dvi karo savaites Rusija prarado 30 milijardų dolerių bendrojo vidaus produkto. Karas nevyksta taip, kaip turėtų, tačiau tai anaip tol nereiškia, kad Rusija iškels baltą vėliavą. Karo žinovai mano, kad dabar Rusai sieks apsupti Ukrainos miestus, pirmiausia Kijevą, ir sukelti juose humanitarinę krizę, o tada vėl mėgins primesti savo sąlygas derybose. Pasaulio sveikatos organizacija skelbia, kad iš Ukrainos jau pasitraukė pustrečio milijono žmonių. Žuvusių civilių skaičius artėja prie 600 vaikų, prie 107 milijonai ukrainiečių vaikų dėl karo negali tęsti mokslo. O tuo metu Kremliaus kontroliuojamų kanalų propagandistų laidose diskutuojama, kad dabar Rusija jau nebereikia, jog pasaulis pripažintų Krymą jos teritoriją, ir Ukrainos sienos Rusijai neriba, nes jį pati spręs, kur ribos ir kur jos teritorijos. Ji diktuos sąlygas ir pasaulis turi tą suvokti ir paklusti. Tokį įniršį išprovokavo vakarų įvestos sankcijos, izoliavusios ir atribojusios Rusiją nuo likusio pasaulio. O kam reikalingas pasaulis, jeigu jis neįsileidžia Rusijos? Kviečiu žiūrėti. Vakarų sankcijų Rusijai daugėja, nors jį neigia pasekmes, tačiau šios vis akivaizdesnės. Rusijai prognozuojamas nemokumas per artimiausius mėnesius. Ginčiai dėl NATO naikintuvų suteikimo Ukrainai. Ar viešumas tokių svarstymų pagalbininkas? Ar naikintuvai iš esmės pakeistų karo eigą? Rusijos sukeltas karas dar padidino ir taip išaugusias energetinių išteklių kainas. Ar Lietuva gali visiškai atsisakyti rusiškų dujų ir naftos? Lietuva ukrainiečių pabėgėliams lengvina sąlygas įsidarbinti, o verslas siūlo jau tūkstančius darbo vietų. Atskirtis nuo likusio pasaulio ir prognozuojama ekonomikos griūtis, bent jau šiuo aspektu Vladimiro Putino svajonė atkurti Sovietų sąjungą Rusijoje tampa panašiai tikrovę. Parduotuvių lentynos tuštėja, Kremlius jau kalba ir apie šalį masiškai paliekančio užsienio kapitalo nacionalizavimą. Vakarų sankcijos tik pradeda rodyti pasekmes ir nors Rusija tikina, kad joms buvo pasiruošusi, akivaizdu, jog sustabdyti ekonominio nuopolio nepavyksta. Agresijai Ukrainoje ir toliau augant, vakarai nesustoja ir skelbia naujų sankcijų paketus, kuriuose rusiška nafta, dujos, net degtinė. Tiesa, istorija rodo, kad laimėti mūšį blokadomis ir sankcijomis nelengva. O ir nebeturint ko prarasti, pasak kai kurių apžvalgininkų, Kremliaus veiksmai gali tapti tik dar labiau neprognozuojami. Maskvos Puškino aikštėje eilė prie pirmojo šalyje restorano McDonald's. Jam atvėrus duris prieš dvejus metus prie durų išsirikiavo 30 tūkstančių rusų. Galimybė pirmą kartą paragauti maisto iš užgeležinės uždangos daugeliui tapo simbolinė šylančių vakarų ir Rusijos santykių pradžia. Praėjus 32 metams McDonald's Rusijoje jau ne šylančių santykių, o naujos geležinės uždangos simbolis. Šie rusai mėsainiais tėvynėje mėgaujasi be ne paskutinį sykį. Dėl vakarų sankcijų užsidaro visi 280 kultinio tinklo restoranai. Vaikas paprašė ateiti, kas žino, gal paskutinį kartą, galbūt jie dar sugrįž, bet atėjome atsisveikinti prieš jiems užsidarant. O šiaip gyvenome be jo anksčiau, išgyvensim ir ateityje. Gyventi teks ir be daugelio kitų vakarietiškų prekių. Šalį jau paliko arba savo veiklą joje stabdo daugiau nei 300 tarptautinių bendrovių, kurios valdo tūkstančius prekės ženklų. Anksčiau ar vėliau, manau, vis tiek galėsime išvykti ir žmonės galės apsipirkti. Coca-Cola, džinsai, vakarietiški automobiliai ar išmanieji telefonai – tai tik prekės. Jas Kremlius tikisi pakeisti savo alternatyvomis. Tačiau tūkstančius darbo vietų sukuriantis ir veiklas stabdantis energetikos, technologijų ir pramonės milžinai, paralyžiuoti bankai ir užblokuota prieiga prie Rusijos užsienio rezervų. Tai, ko sankcijų laukęs Kremlius, akivaizdžiai nesitikėjo. Pusę vertės prieš dolerį praradęs rublis ir toliau ritasi į prarąją, o infliacijos rodikliai jau pasiekė brežnevinio sunkmečio laikus. Gyvenime daug nežinios, neaišku, ko tikėtis rytoj ar kitais metais, kaip viskas klostys. Analitikai prognozuoja, kad dar šiemet Rusijos BVP gali smukti 15%, dvigubai daugiau nei per 2008 finansų krizę. 20 metų augimas nubrauktas vos per kiek daugiau nei 2 savaitės. Dar šį mėnesį šalis gali tapti nemoki. Gyvenimas sugriautas, neįmanoma nieko planuoti, santaupos sudegė, negalime jomis pasinaudoti, į parduotuvę baisu net įžengti. Rusijos agresijai nemažėjant žadėja plėsti sankcijas, vakarai ir toliau torpeduoja Rusijos ekonomiką. Naujas taikinys, Baideno žodžiais, pagrindinė Rusijos ekonomikos arterija – nafta ir dujos.
Uždraudžiame bet kokį Rusijos naftos dujų ir energijos šaltinių importą. Tai reiškia, kad Rusijos nafta Jungtinių valstijų uostuose nebepriimama. Jungtinė karalystė tokį draudimą žada įvesti iki metų pabaigos. Ir nepamirškite, kad 44% Rusijos užsienio pajamų gaunama iš naftos, jau nekalbant apie dujas. Taigi pasaulį žengia didelį žingsnį. Iki šiol vakarai sankcijas stengiasi koordinuoti, tačiau Europos Sąjunga pripažįsta, kad priklausomybė nuo rusiškų išteklių per didelė, kad jų atsisakytų. Jeigu amerikiečiai ir britai importuoja vos kelis procentus, bendrijos rezervuaruose rusiškos dujos sudaro 40, o nafta 27%. Jungtinės valstijos neimportuoja tiek daug naftos ir dujų iš Rusijos, taigi tai yra daugiau moralinis nei reikšmingas ekonominis žingsnis. Tai turi įtakos maržoms, tačiau jei tokį žingsnį žengtų Europa, jis turėtų itin reikšmingų ekonominių pasekmių. Europoje degalų kainos jau muša rekordus, sąskaitos už šildymą taip pat. Vokietija ir Vengrija sako, sustabdžius rusiškas dujas ir naftą, dabar šalyse sustotų transportas. Nutraukti importo nenori ir Nyderlandai. Neprisižadėčiau šiandien nutraukti naftos ir dujų tiekimo iš Rusijos. Tai neįmanoma. Mums jis reikalingas. Tai yra nepatogi tiesa. Nepatogi tiesa ar daugelį metų ignoruota problema, kurią masinių protestų gatvėse ir britų bei amerikiečių pavyzdžio spaudžiami europiečiai visgi dabar turės spręsti. Kyla klausimas, kiek mes esame pasiryžę mokėti rusams, kurie šiuos pinigus naudoja karui finansuoti. Dabar tai milijardas eurų, skaičiuoja Briuegelė analitikai. Maždaug tiek Europos Sąjunga Kremliui už dujas ir naftą atseikėja kiekvieną dieną. Briuselis žada dar iki metų pabaigos rusiškų dujų srautą sumažinti 2/3, o tada rusišką kranelį užsukti galutinai. Kaip tą padaryti, Europos lyderiai aptarti susitiko Versalyje, rūmose, kuriuose prieš 103 metus pasirašyta sutartis užbaigė pirmąjį pasaulinį karą ir nubaudė jį pradėjusią Vokietiją. Iš Rusijos 100 milijonų per dieną Europos Sąjunga atimti žada vos per 5 metus, į žalį jį transformavę savo energetikos sektorių. Iki gegužės vidurio pateiksime pasiūlymą, kaip remiantis Europos ir nacionaliniais ištekliais iki 2027 metų laipsniškai panaikinti mūsų priklausomybę nuo Rusijos dujų, naftos ir anglies. Tačiau ir pati Europos komisija pripažįsta, kad skambius pažadus paversti tikrovę lengva nebus. Tai sunku, velniškai sunku, bet įmanoma, jei norime eiti toliau ir greičiau, nei tą darėme iki šiol. Rusijos karas atrodo keičia vakarų europiečių požiūrį. Dar prieš 4 metus Makronas čia pat Versalyje Putiną atsitraukti iš Sirijos ir Ukrainos bandė įkalbėti akis į akį. Dabar šiltus rankų paspaudimus ir šypsenas prieš kalbas su Putinu keičia storas sankcijų paketas ant stalo. Jei jis sustiprins bombardavimus, Kyivo apgultį ir karo veiksmus, vėl turėsime įvesti didžiules sankcijas. Noriu pasakyti, kad visos priemonės ant stalo. Mes padarysime viską, kad sustabdytume Rusiją šiame agresijos kelyje. Vakar patvirtintame 4-ajame bendrijos sankcijų pakete milijardus Kremliui uždirbantis metalo bei plieno eksportas. Kartu su Jungtinėmis valstijomis ir kitomis didžiojo septyneto šalimis vakarai rusiškoms prekiams įveda muitus. Ginklą, kurį plačiai naudojo Baideno pirmtakas Donaldas Trumpas. Rusijai bus sunkiau vykdyti verslą su Jungtinėmis valstijomis, o kadangi tai darome kartu su kitomis šalimis, sudarančiomis iki pusės pasaulinės ekonomikos, tai bus triuškinantis smūgis Rusijos ekonomikai. Kiek aukšti bus šie muitai, šalis spręs atskirai, tačiau manoma, kad jie gali augti 10 kartų. Taip pat sieksime sustabdyti Rusijos narystės teisės pirmaujančiose finansų institucijose, įskaitant Tarptautinį valiutos fondą ir Pasaulio banką. Užtikrinsime, kad Rusija negalėtų gauti finansavimo, paskolų ar kitokios naudos. Net ilgus metus oligarchų pinigais mėgavęsis Londonas siunčia žinę, kad laikai keičiasi. Naujausiame sankcijų sąraše, kuriame vardų skaičius jau 3-ženklis, ir tikrų rusiškos sėkmės vakaruose simboliu tapęs Romanos Abramovičius. Oligarchų rojumi laikytas Londonas užsidaro ir Putino dešinėje ranka tituluojamam Olegui Deripaskai, Rosneft vadovui Igoriui Sešinui, Gazprom vadovui Aleksejui Milleriui. Ir dar 4 oligarchams, kurių turtas įšaldytas, o konfiskuojamų prabangių jachtų medžioklė tęsiasi visame senajame žemyne.
Sankcijos silpnina Rusijos pozicijas, tačiau nemažina, bent jau kol kas, Putino įniršio parklupdyti Ukrainą. Jo neveikia jokie argumentai. Ta įrodė vakarykštis Prancūzijos prezidento ir Vokietijos kanclerio skambutis. Todėl šiandien abiejų pusių ir Ukrainos, ir Rusijos patvirtinta žinia apie esą įvykusį proveržį, kuris galbūt gali atvesti prie didesnės pažangos derybose, vėl suteikė viltį. Žinia paskelbė ir Janovasti, bet ją patvirtino Ukrainos prezidento administracijos vadovas Michailo Podoliakas. Buvęs krašto apsaugos ir užsienio reikalų ministras, ambasadorius ypatingiems pavedimams Linas Linkevičius šį vakar savaitėje. Labas vakaras. Labas vakaras. Kaip jūs vertinate žinę, kuri pasirodė šiandien po pietų, jau vakarop? Ukrainiečiai sako, kad Rusija pradėjo kalbėti konstruktyviai, jie patys tarsi visiškai tikina neketinantys nusileisti, bet prognozuoja postumį derybose. Ar to galima patikėti? Na, vertinčiau nedaugiau kaip žinę, ir net jeigu bus susitarta, ryt po ryt kaip tik turi vykti tas ketvirtasis derybų raundas, matomai kalbamasi bus apie koridorius, kuriais turėtų būti tiekiama parama, humanitarinė pagalba, ir apie ugnies nutraukimą, kas jau seniai buvo kalbamasi, bet nesusitarama. Tai net jeigu ir bus susitarta, galima bus tuo dalinai patikėti tik tada, jeigu bus praktikoje bus įgyvendinta, o tai belieka patikrinti tikrovėje. Bet Rusijos, pavyzdžiui, derybų delegacijos narys sako, kad įvyko reikšmingų pokyčių, kuriuos esą lėmė naujausi įvykiai. Ar jūs viešoje erdvėje matote kažkokių reikšmingų įvykių, kurie galėjo leisti rastis va tokiai naujai situacijai, kuri tarsi žiebė viltį? Na, neaišku, kokius įvykius turėjo omenyje, bet mes matome, kad viena vertus stringa ta karo mašina, tikrai eikvojasi resursai, žuvo kariai, genda technika ir visa tai tikrai įklimpo, tikrai ta žodžio prasme. Tai iš vienos pusės tokia situacija. Kita vertus, nesimato, kad keistusi galutiniai tikslai. Nes dabar apsupami miestai, Mariupolė apskritai virš 2000 žmonių žuvo ar mirė. Ir ten masinėse kapavietėse žmonės jau laidojami ir šiandieną turėjo pasiekti juos paramos konvojus, kurie turėjo būti maisto, taip pat medikamentai, vanduo. Tiekiamas, tai yra gyvybingas reikalas. Taip kad ta taktika nepasikeitus ir tai yra spaudimas. Taip kad čia įvairūs yra faktoriai ir kas turime omeny, kalbant apie tą pažangą, labai sunku dabar spėlioti. Turkija ir Izraelis yra skelbiami derybų tarpininkais. Tai kai pagalvoji, Europos didiesiems nepavyksta tapti tais tarpininkais, nepavyksta ir Amerikos prezidentui, o štai kokius argumentus tada gali turėti Turkija ir Izraelis? Na, vienintelis toks bruožas, kuris skiria tiek nuo amerikiečių, tiek nuo ES šalių, kad jos yra šališkos, nes čia juk vyksta kova su jais praktiškai ir yra kitoje toj barikadų pusėje, kalbant, jeigu iš Rusijos pozicijų žiūrint. Turkija, nepaisant to, kad yra NATO narė, bet visi puikiai supranta, kad turi tam tikrus tokius pragmatiškus, konstruktyvius santykius, ką įrodė ir tas jūsų organizuotas susitikimas Antalijoje tarp užsienio reikalų ministrų. Na, Izraelis taip pat tikrai yra visiškai neutralus, absoliučiai neutralus ir savo pareiškimuose, ir neprisijungia prie sankcijų. Tai todėl ir turintys tikrai įtaką ir tam tikrą prasme ir pasitikėjimą, abiejose šalyse reikia pabrėžti, tai todėl teoriškai, o ko gero ir praktiškai, jie turi tokių galimybių tarpininkauti. Ginklai į Ukrainą patenka iš Europos šalių per vakarinę sieną. Ir rusai kol kas bent jau nemėgino tų ginklų konvojų kaip nors atakuoti. Bet šeštadienį Rusijos užsienio reikalų viceministras pasakė, kad jie perspėjo, esą Rusija perspėjo Ameriką, kad tokie konvojai gali tapti ir netgi taps rusų taikiniais. Ir šį ryt paryčiais rusai raketomis atakavo karinę bazę prie Lenkijos sienos, Javorivo poligoną, kur dirbo vakarų instruktoriai. Pone Linkevičiau, ar galima tai laikyti įžanga į konvojų su ginkluote atakas? Na, čia tiesiog logiškas toks sprendimas, sakyčiau, iš Rusijos pusės, ta prasme, kad tokia labai keista buvo komunikacija iš vakarų pusės, prieš tai tikrai gerokai per anksti paskelbiant apskritai apie naikintuvų tiekimą, kuomet aukštasis užsienio politikos atstovas Borelis tą padarė, ir to kaip ir atgrasė daugelį šalių. Po to tas keistas komunikavimas dėl naikintų galimo tiekimo iš Lenkijos.
Ir tas nuolatinis kartojimas, kad NATO tikrai nesikiš, NATO tikrai nekariaus ir vos nesvarbiausias tikslas neišgelbėti Ukrainą, o kad tik tai nebūtų konfrontacijos su NATO. Tai šitas pareiškimas, manau, kad nuskambėjo ne kaip nuraminimas, o kaip savotiškas padrasinimas. Ir todėl dabar tas patestavimas iš Rusijos pusės, smogiant į tą mokymo centrą, kuris tapęs yra tam tikra prasme tokiu tranzitiniu tašku paramai tiekti. Tenais tūkstančių instruktorių matyti ir nebėra, bet yra tikrai sandėliuojamos ir kažkaip tai ruošiamos gabenimui humanitarinės pagalbos ir kitokio įrangą. Taip kad čia toks yra smūgis patestuoti truputėlį, kaip reaguos vakarai į tokį smūgį prie pat NATO valstybės sienų. Na, aš manau, atsakymas vėlgi turėtų būti vienareikšmiškas, kad čia jokių testavimų neturėtų būti ir jokių iliuzijų. Ir jeigu jie ketina atakuoti tos konvojus, kuriais bus gabenama parama, na, tai tikrai jau kam trūko čia to tiesioginio kontakto, tai jį ir gaus kaip priežastį, kad vis tik tai turėtumėm žymiai labiau įsitraukti visą tą konfliktą, negu kad iki šiol. Bet iki šiol, va, būtent visą laiką yra, na, kažkokie nesibaigantys pažadai, kažkokie posėdžiai, pasitarimai, peržiūrėjimai vienu ar kitų sankcijų, vienu ar kitų sprendimų. Ir dabar vėlgi NATO valstybė sako, kad jeigu, o taip gali atsitikti, Rusija panaudos cheminį ginklą Ukrainoje, tai tuomet, bent jau taip sako Lenkijos prezidentas, tai vėlgi būtų laikomas, na, tam tikra riba, kai NATO vėl turėtų persvarstyti savo poziciją. Tai, ponė Linkevičiau, ar yra kažkokios raudonos linijos vis dėlto NATO, kažkokia riba, kurią peržengus, jau ji nebesileis vien tik tai provokuojama Putino, nes dabar kol kas ji tarsi stebi tik tai, kaip jis, na, bando ją kažkokiu būdu išprovokuoti. Kitos ribos seniai yra peržengtos jau daug kartų ir jas vėl naujai nubraižo ir jas vėl ištrina. Ir dabar, kaip sako, ta cheminė ataka, arba buvo irgi kalbų ir matyt nebe pagrindo, kad dėl galimo terorizmo akto Černobinio elektrinės vietoje. Taip pat ir ta, mano minėtas, galbūt galimybė atakuoti konvojus, kurie, tarkim, NATO pajėgos galbūt gabens tam tikrą paramą. Tai jau yra tikrai perkerta jau visas, tada dar labiau tas linijas jau ir perbraižytas. Taip kad turėti tą iliuziją, kad štai čia mūsų tas konfliktas nekabina tiesiogiai ir galim kažkaip išgyventi, jisai ir karinė prasme sunkiai dabar, kuo toliau, to sunkiau suvokiama, bet tiesą sakant ir moralinė prasme, aš nežinau, jūs turbūt irgi puikiai suvokėt, kaip gali ukrainiečiai vertinti visus tuos pareiškimus, kad štai mes kol kas čia niekur nesitraukiam, bet to tarpu ten kiekvieną dieną žudomi civiliai, vaikų jau virš 100, humanitarinė katastrofa Mariupolį ir taip toliau, merai jau yra grobiami ir mėginama jų vietą matyti pastatyti kažkoks tai savo statytinius. Visa tai vyksta mūsų akise, greunama valstybė. Tai čia visa tai netrodo ypatingai komfortiškai žvelgiant iš mūsų pusės ir sakau, ir karinių, bet taip pat ir moralinių požiūrių. Tai ar jūs tikite, kad be tiesioginio NATO įsikišimo pavyks vis dėlto suturėti Putiną, suvaldyti kažkaip jį? Tokia galimybė yra, bet kaina labai didelė, nes mes matome, kas vyksta ir tas visas alinimas šalies. Aišku, viena vertus klimsta, stringa ir matyti resursų prasme, ta mašina iš tikrųjų neypatingai gerai veikia, Rusijos karo mašina ir ukrainiečiai tikrai herojiškai, galima sakyti, didvyriškai kaunasi. Na ir ta viltis tokia yra, ir ta viltis yra, kad ir kažkas sustabdys šitą nelabai adekvatų lyderį iš jo aplinkos. Tai čia daug tų tokių vilčių, bet vien tik tomis viltimis kliautis, vargu ar tai yra labai, labai pragmatiška ir atsakinga. Ačiū, ponė Linkevičiau, šitą pokalbį. Na, o mes tęsiame. Putino Rusijos agresija prieš Ukrainą sukėlė neregėtą naftos, dujų, o paskui jas ir energetinių kainų šuolį. Ir kuo agresyviau elgiasi Kremlius, tuo nervingiau reaguoja pasaulinės energetinių žaliavų kainų rinkos. O pakilusios kainos pildo Rusijos biudžetą ir kartu aprūpina jos kariuomenę ginklais. ES svarsto galimybę atsisakyti Rosneft naftos ar Gazpromo dujų, tačiau Vokietijos ir Italijos priklausomybė nuo Gazpromo dujų tokia didelė, kad tai padaryti greitai vargu ar pavyks. Lietuva atliko kai kuriuos namų darbus, tačiau iki šiol negali atsijungti nuo Rusijos dėl kaimynų lėtapėdiškumo. Kita vertus, ekspertai sako, kad ši krizė unikali ir per ją mes galime pasiruošti ateičiai. Šie piketuotojai piktinasi. Lietuva dujomis apsirūpina per Klaipėdos suskystintųjų dujų terminalą ir galėtų visiškai atsijungti. Tačiau tam nėra pasirengusios kaimyninės valstybės. Lietuva, Latvija, Estija ir Suomija veikia bendroje rinkoje. Tai pagrindė dėl Latvijos ir yra tas dujų tiekimas iš Gazpromo dėl Inčiukalnio saugyklos ir dėl to, kad Latvija turi dujines elektrines,
Tai pagrindė dėl to į mūsų rinką ir patenka Gazpromo dujos. Tai. Ekonomistai pabrėžė, kad kainos bus pasaulinės, nesvarbu, iš kur dujos tiekiamos. Dujų kainos labai stipriai auga ir šios savaitės eigoje buvo pasiekta net virš 3 eurų už kubinį metrą. Tai tik tai priminsiu, kad šiandien dieną, jeigu mes šildome savo namus dujomis, tai jos kainuoja 51 centą. Tai įsivaizduokime, kokia dramatiškumo situacija yra. Ir nepaisant to, kokias dujas pirksime, ar rusiškas, ar amerikietiškas, tai bus rinkos kainos, nes niekas kažkokių nuolaidų nedarys. Kainos yra padidėję visur ir lietuvius galima nuraminti tuo, kad ne vien mum padidėjo kainos, visam pasauliui padidėjo kainos, bet mūsų padėtis yra gera tuo, kad Lietuva sugebėjo pastatyti įvairių kelių, kaip mes galime atsigabenti energetiką. Vakarų pasaulis rusišką naftą vadina kruvina. Mėginantis jos įsigyti rizikuoja savo reputaciją. Ekspertai tikina, kad Lietuva pasaulinių naftos kainų paveikti niekaip negali. Todėl teks kurį laiką susitaikyti su esama situacija. Dėl kuro kainų, sakykime, degalinėse, tai pasaulinė naftos bendruomenė daro žingsnius, bando padidinti gavybą ir tokiu būdu sumažinti kainas. Ir mano žiniomis tai jau veikia, bet okay, tai sumažins, sustabdys ypač aukštas kainas, bet vis tik per artimiausius metus kainos bus didesnės nei įprastai. Kūro kainos tikėtina gali išlaikyti kurį laiką virš euro 50. Be perstojo kylant degalų kainoms pasigirsta raginimų vyriausybei amortizuoti kainų šuolį, pavyzdžiui, sumažinant akcizus degalams. Didžioji dalis litro kainoje yra vis dėlto naftos kainos. Ir jūs matote, kaip kyla naftos kainos ir be kita, ko naftos kainos kyla ir dėl neapibrieštos situacijos naftos rinkoje, todėl kad nėra aišku, ar bus sankcionuojama rusiška nafta, ar į rinką ateis kitų tiekėjų nafta, kiek tos naftos ateis. Premjerė tikina, kad situacija dėl įvestų sankcijų Rusijai turėtų paaiškėti po poros savaičių. Tuomet vyriausybė ir svarstys, ar imtis papildomų priemonių. Lietuva negali įsitraukti savęs už plaukų iš pelkės, kaip padarė kadaise baronas Münchhausenas, nes Lietuva importuoja tiek elektrą, tiek dujas, tiek naftą. Ir mes per mėnesį dabar sumokom 500 milijonų eurų praktiškai už importuojamus išteklius. Ir tai yra labai didelė suma per metus. Tai sudarys daugiau nei 10% BVP. Tai mes tiesiog negalima tų sumų niekaip atgauti. Tai vienas būdas galbūt galėtų būti prašyti Europos Sąjungos, kad kažkiek tai kompensuotų bendrai. Nes mes esame vieni labiausiai pažeidžiamų šalių. Pasak ekonomistų, dažnai valdžios dosniai dalyjama parama neduoda naudos jos gavėjams, o valstybei daro žalą. Yra tikrai ydinga labai praktika. Aš manau, kad tai buvo klaida išskaidyti, pavyzdžiui, energijos kainas, kad žmonės mokėtų mažesnės sąskaitas. Kaip bebūtų gaila, bet tai yra klaida dėl to, kad žmonės užmigdomi ir jie nesiruošia. Tai yra nerenovuoja daugiabučių, ką reikėjo senai padaryti. Tai yra visų pirma. Tai yra reikia renovuoti daugiabučius, sumažinti energijos sąnaudas. Reikia susitaikyti ir pakentėti, nes kaip minėjau, ką mes galim daryti, tai mes galime nebent pasiskolinti ateities kartų sąskaitas. Mūsų kalbinti pašnekovai vienu balsu tikina, Putino Rusijos sukelta pasaulinė krizė gali atnešti ir naudos. Galbūt paskatins Lietuvos valstybė draugė su kitomis sparčiau sinchronizuotis su Europos elektros tinklais, įsirengti dujų jungtį su Lenkija, šilumos jėgainėse dujas ir naftą pakeisti kuru. Savo ruoštų gyventojai galbūt pakeis įpročius, sumažins pabrangusių energijos išteklių vartojimą. Galbūt pereis prie žaliosios energetikos, taps pigios energijos gamintojais. Ateityje tai leistų išsivaduoti iš Rusijos išteklių importo. Tai Lietuvai reikia didinti energijos efektyvumą, tai yra vienareikšmiškai. Lietuvai reikia eiti prie energijos išteklių alternatyvų. Čia yra geriausias sprendimas ir dabar reikėtų eiti tuo keliu. Skatinčiau visus lietuvius pasidomėti galimybėmis ir investuoti į nuotolinę saulės jėgainę arba vėjo jėgainę ar patiems pasistatyti ant stogo elektrinę tikrai padės, ypatingai tokiais atvejais, jeigu to šuoliai bus dar dėsniai. Gali Rusija, jeigu užsukti visiškai dujas. Ir kas tada? Tai tada tikrai tie žmonės, kurie bus pasiruošę, jie bus geresnėje situacijoje.
Taupyti energiją gyventojus ragina ir Europos komisijos vadovė Ursula von Leyen. Pasak jos, nauji tiekimo keliai ir atsinaujinančios energijos plėtra padės greičiau tapti nepriklausomiems nuo rusiškų dujų. Dmitrij Anatolievič Medvedev raspisuojasi nuo trubė. Anksčiau baimintasi, kad Rusija gali išjungti dujas Europai. Ji 90% dujų importuoja, 40% iš Gazpromo. Lietuva dabar yra saugi, nes apsirūpino dujų importų per savo uostą. Sprendimus dėl suskystintųjų dujų terminalo statybos Klaipėdoje priėmė konservatoriaus Andriaus Kubiliaus vyriausybė 2010-aisiais, kai Lietuva buvo apėmusi finansų krizė. Nuo pirmųjų karo dienų Lietuva teikia pagalbą Ukrainai. Pirmiausia, karinę, taip pat renka lėšas, perka ir veža būtiniausias prekes, suteikia prieglobstį pabėgėliams. Pabėgti nuo karo į Lietuvą atbėgusiems ukrainiečiams skuba ir verslas. Užimtumo tarnyboje daugiau nei 800 įmonių pasiūlė apie 8000 darbo vietų. Pramonininkų konfederacijos viceprezidentas Mantas Gudas sako, kad tai daugiau socialinė parama nei ilgalaikės darbuotojų trūkumo problemos sprendimas. Vyriausybė paprastina įsidarbinimo tvarką ir rengiasi mokėti kartinės įsikūrimo išmokas. Mes kiekvieną dieną dirbam. Į Alytaus ukrainiečių registracijos centrą atvykusios Jelenos lietuvių kilmės vyras liko Odesoje. Jam nėra 60 metų. Ten liko ir 30 metų sūnus. 30 gina Odesą, gimtąjį miestą. Jelena pensininkė. Bet jei reikia dirbti, aš dirbsiu. Bet mes visi norim namo. Bet kuo. Jei reikia, bet kuo. Iš Kyjivo priemiesčio atvažiavusi moteris dirbo maisto prekių logistikos srityje vadove. Sutiksiu dirbti bet ką, nes turiu dukrelę ir iš Ukrainos manęs niekas neremia, nes esu įsiskyrusi. Kai kurie verslininkai darbuotojų atvažiuoja tiesiai į ukrainiečių registracijos centrą ir žada mokėti didesnį nei vidutinis atlygį. Mes ieškome siuvėjų visų pirma, priimtumėm 20, 30, nu, 40 siuvėjų. Alytuje, kaip ir kituose ukrainiečių registracijos centruose, dirba užimtumo tarnybos darbuotojai, kurie suteikia informaciją apie laisvas darbo vietas. Daugiausiai teiraujasi irgi būtent nekvalifikuoto darbo, tačiau darbdaviai, jeigu ir siūlo kvalifikuotas vietas, jie lankščiai pritaiko prie mūsų tų dabar turimų klientų. Užimtumo tarnybos vadovė sako, kad daugiau kaip 800 įmonių ukrainiečiams pasiūlė apie 8000 skirtingų darbo vietų. Tuos žmonės reikia ir nuraminti, ir reikės juos apmokyti, ir darbo operacijų. Tai visas šitas dalykas matyti ir kelia vis tiek tą humanitarinį, reiškia, socialinį klausimą į pirmą vietą. Verslininkas sako, kad dirbti siūlosi įvairiausios kvalifikacijos Ukrainos pabėgėliai, dažniausiai moterys. Nuo teisininkų, mokytojų, vadovių, iki dažytojų, kirpėjų, slaugių, surinkėjų. Ir verslas tikrai stengsis kartu su visais socialiniais partneriais surasti tiem žmonėm jų kvalifikaciją ir talentą atitinkančias darbo vietas. Tačiau taip pat turim suprasti, kad tos moteris, jos yra pasiruošusios realiai dirbti iš tikrųjų bet kokį darbą. Ukrainos pabėgėlių laukia ir prekybininkai, kurie gali pasiūlyti per 1000 darbo vietų. Mielai priims pabėgėlius iš Ukrainos, moteris, kurios galės dirbti arba salės darbuotojom, arba gamybiniuose padaliniuose, kur gaminamas maistas. Tai iš tikrųjų yra tokių pareigybių, kur tikrai su nedideliu pasirinkimu gali greitai integruotis ir pradėti sėkmingai darbuotis. Verslo atstovai sako, kad kalbos barjeras nebus problema, nes pramonė yra prisitaikiusi prie Ukrainos ir Baltarusijos darbuotojų. Yra ir paruoštos ir procedūros, ir tvarkos, ir aprašai rusų kalba, ar anglų kalba, ir įmonės jau tomis sąlygomis dirba kurį laiką. Prekybininkai sako, gavę iš kalbos inspekcijos patikinimą, kad ukrainiečiams nebus taikomas reikalavimas mokėti lietuvių kalbą, kuris buvo taikomas visiems aptarnavimo sferoje dirbantiems darbuotojams. Testai būdavo visokie, tai dabar to reikalavimo taikymas yra suspenduotas ir būtent dėl to jau dabar yra įdarbintų žmonių, tiesa dar tai kol kas pavieniai asmenys, bet būtent tai leidžia įdarbinti. Jau įsidarbino beveik 200 ukrainiečių pabėgėlių, ne tik parduotuvėse, daugiausia kavinėse, viešbučiuose, bet yra ir vaikų darželiuose, gimnazijose, kelios dirba vertėjomis. Lietuvos darbo rinkoje darbuotojų poreikis yra didžiulis
Ir registruojama kiekvieną mėnesį beveik 20 tūkstančių laisvų darbo vietų, todėl tie žmonės ir Lietuvos gyventojai ir atvykstantieji, jie tikrai yra savo vietą Lietuvoje. Ir niekaip tie keli tūkstančiai iš Ukrainos atvykstančių žmonių neatims darbo vietų iš Lietuvos gyventojų. Verslininkai pabrėžia, kad Ukrainos pabėgėliai neįspręs darbuotojų trūkumo Lietuvoje problemos. Šitie žmonės neturi aiškios laiko perspektyvos, kuriam laikui jie čia atvyksta, kuriam laikui jie čia įsidarbins. Tai gali būti ir keli mėnesiai, tai gali būti ir pusę metų, tai gali būti ir metai. Tai šitam neapibrieštume planuotis ir sakyti, kad šita situacija iš esmės kažkaip tai išspręs mūsų darbo rinkos problemą, kurią mes jau turime eilę metų, aš nesimčiau. Ukrainiečiams norint įsidarbinti su paprastinta tvarka, nereikia jokių migracijos departamento leidimų. Jie tai gali padaryti per tą patį laiką kaip lietuviai. Per 2 dienas tikrai jau gali pradėti darbą. Prekybininkų atstovė atkreipia dėmesį, kad daugiau laiko reikia atidaryti banko sąskaitą, nes ji būtina sudarant darbo sutartį. Be to, vyriausybė pritarė įstatymų pataisoms, pagal kurias nuo karo pasitraukė aukštos kvalifikacijos reikalingų specialybių Ukrainos piliečiai, sudarė neterminuotą darbo sutartį ir uždirbantys ne mažiau nei 1750 eurų neatskaičius mokesčių, gaus beveik 3000 eurų įsikūrimo išmoką. Uždirbantiems mažiau išmoka priklausytų nuo šeimos padėties. Jiem nebūtų taikoma aukštos kvalifikacijos reikalavimas, jie gautų įsikūrimo išmoką priklausomai nuo to, koks yra žmonių šeimos dydis. Norinčius rasti darbą ir dar negavusius reikiamos informacijos, užimtumo tarnybos vadovė ragina užeiti bet kurį tarnybos skyrių, bet kuriame regione, arba skambinti telefonu 1883, kur bus galima gauti informaciją anglų, rusų, o nuo kitos savaitės ir ukrainiečių kalbomis. Buvęs Rusijos vicepremjeras Alfredas Kochas sako, kad ukrainiečių valia gintis kyla iš to, kad jie gyveno laisvoje valstybėje, o Rusijoje laisvų žmonių neišaugo. Todėl laisvi žmonės gina savo laisvę. O ką gali ginti priklausomi savo šeimininkus? Tai prasta motyvacija. Apie cenzūros ir propagandos siautėjimą Rusijoje po trumpos pertraukos. Rusija riboja pasaulinio interneto prieinamumą. Tiesos vis mažiau, propaganda klesti, vėl leidžiasi geležinė uždanga. Lietuviai mėgina pasiekti rusus ir parodyti jiems karą, kurį sukėlė Kremlius, o nemenama specialiai operacija. Situacija sudėtinga, kai pasižiūrė, tai jiems smegenys tikrai stipriai išplautas. Z, Putino svastika. Ką gali reikšti raidės, kuriomis žymima Rusijos karinė technika Ukrainoje? Ilgam išlikę sovietmečio laikų prisiminimai. Kaip sakė, tais laikais sportas, tai karas taikos metu. Žaisi futbolą su baltom meškom, būtent blogai žaisi. Pastačiau klausimą, jeigu jis man neduodat būtų orderio, aš nevažiuoju. Išjungsime elektros srovę ir baigsis jūsų visi koncertai. Prarasta karta nuo kovo 17 dienos ketvirtadieniais 21:30 per LRT televiziją. Fontainebleau miestas iki šiol atsimena ypatingą lietuvių poeto ir diplomato ryšį su paukščiais. Sutiko tapti Lietuvos atstovu, kai žymi dalis Lietuvos bajorijos. Nuėjo su Pilsudskiu ir Želigovskiu. Karališkiai rūmai, tarp kurių brendo partizanų vado Jono Žemaičio Vytauto laisvės idėjos. Su laiką pamirštam, ką jie darė prieš tai. Kalbam apie tai, kad štai ėmė ginklą ir kariavo. Ypatingo acto aromatas ekspedicijos keliautojus atvilioja į paslaptingą šventyklą Pfalco Rusija. Antradienį 21:30. Rusijos sukeltas karas Ukrainoje kartu su pandemija ir energetinių išteklių brangimu suplakė stingdantį kokteilį. Ar ne metas pripažinti, kad gyvenimas pasunkės, nes nebūna krizių ir karų be pasekmių. LRT forumas rytoj po panoramos. Tai savaitė. Šaltojo karo pabaiga Franco Fukuyamos buvo pavadinta istorijos pabaiga. Sovietų sąjungos žlugimas žymėjo lūkestį, kad visas pasaulis rinksis tapti demokratijomis, kurioms nebus dėl ko kariauti. Putinas tą patį įvykį apibūdino kaip didžiausią geopolitinę katastrofą. O karu Ukrainoje priminė, kad Fukuyama tik politikos mokslininkas, o jis pats sprendimų priėmėjas. Ir nors bandymas atkurti Sovietų sąjungos teritoriją stringa Ukrainos miestų prieigose, Rusijos tarptautinė izoliacija ir dar labiau gniaužiamos laisvės šalies viduje
vis dažniau apibūdinamos kaip geležinės uždangos sugrįžimas. Prieš pastatant Berlyno sieną iš komunistinės rytų Vokietijos į vakarus kasmet sprūkdavo 10 000 žmonių. Sienos statyba buvo neišvengiama ideologinio karo dalis. Vien pusė žmonių migracija rodė, kad komunizmas pralaimė lenktynes su kapitalizmu. Tačiau dėl užvertų sienų sovietiniame bloke turėjo likti ir labiausiai troškę laisvės. Jų nepasitenkinimas buvo viena priežasčių, kodėl geležinė uždanga griuvo, o diktatūra rytų Europoje žlugo. Putinas šios sovietų klaidos nekartojo. Gniaužiant Rusijos laisvės, sienos liko atviros ir opozicijos veikėjai galėjo rinktis. Vykti į užsienį ir prarasti įtaką arba sėsti į kalėjimą. Ši logika nepasikeitė net dabar. Pavyzdžiui, traukiniai iš Sankt Peterburgo į Helsinkį toliau važiuoja. Iki šiol jie būdavo pustušiai, dabar kursuoja sausakimšį. O bileto kaina pas perpardavinėtojus buvo pasiekusi ir 9 000 eurų. Žmonės suprantantys, kas vyksta, iš tikrųjų labai nusiminę. Keli mano draugai ir kolegos pasakojo, kad jie jau išvyko arba desperatiškai to siekia. Pilni traukiniai bei eilės prie sienų ir Rusijos uždarytos vakarų oro erdvės rezultatas. Bet emigracija paskatino ir gandai, kad Rusijoje gali būti įvesta karo padėtis, draudžianti išvykti. Tad kas galėjo skubėjo į Europą, o neturintis europinių vizų į posovietinę šalis. Visą kart vėl išvyko virš 25 000 ir ne visi buvo sutikti maloniai. Kodėl ne Lenkija? Kodėl nekeliavote į Baltarusiją ar Moldovą? Mes tik atvykome į jūsų šalį, nieko blogo jums nepadarėme. Tačiau Rusija padarė. Gal tai ir ne jūsų kaltė, tačiau turėjote ten ir likti. Kalbos dėl karo padėties nepasitvirtino. Sienos liko atviros, bet toks žingsnis jau nebenustebinto. Per 18 karo dienų autoritarizmas Rusijoje tik griežtėjo. Ypač skaudus smūgis suduotas žodžio laisvei. Rusijos Duma prieš savaitę priėmė įstatymą už melagingos informacijos apie karą Ukrainoje skleidimą, numatančius iki 15 metų kalėjimo. Bet melagingą informaciją Kremlius laiko tiesą apie Rusijos kariuomenės vykdomus nusikaltimus. Uždrausta ir karą vadinti karu, juk tai specialioji karinė operacija. Panašią dvi mintę šią savaitę pademonstravo ir Rusijos diplomatijos vadovas. Kitų šalių pulti neplanuojam ir Ukrainos mes neužpuolėm. Dėl įstatymų neįmanoma tapo valdžiai kritiško žiniasklaidos veikla. Nobelio taikos premijos laureato Dmitrijaus Muratovo Novoje gazeta nusprendė geriau visai nustoti rašyti apie karą, nei paklusti Kremliaus naratyvui. Laikraščio viršelį šią savaitę puošia gulbių ežeras brandolinio sprogimo akivaizdoje. Šis baletas turi simbolinę reikšmę, nes buvo rodomas per televiziją vykstant pučiui 91-aisiais. Ir kovo 6-ąją jis vėl pradėtas rodyti šalies kino teatruose. Ir nors tai buvo suorganizuota dar prieš karą, Novoje gazeto jokauja. Rusijoje sutapimų nebūna. Kitokį sprendimą dėl naujų įstatymų priėmė liberali televizija Dožd. Ji nusprendė laikinai nutraukti veiklą, kad neturėtų problemų, o dalis žurnalistų pasitraukė. Putinas nusprendė baigti žaisti demokratiją, žaisti, kad įstatymas šitą reiškia. Tai naujas pasaulis ir man jis nepatinka. Šio žodžius patvirtina ir radio stoties Echo Maskva likimas. Ji priklausė Gazpromui, jos redaktorius Aleksejus Venediktovas palaikė gerus asmeninius santykius su Kremliaus grietinėle, tad nors oficialiai Maskvos linijai radijas nepakluso, jis dažnai laikytas tik priemonė Putinui parodyti, kad šalyje esama laisvo žiniasklaidos, bet ir Echo buvo uždarytas. Gyvename tokioje pusiau karinėje padėtyje. Valstybė žingsnis po žingsnio priima žodžio laisvę ribojančius įstatymus. Ir kalbu ne tik apie žurnalistiką, bet apie žodžio laisvę apskritai. Reikia pripažinti, jau pamiršome, kaip gyvenome prieš 30 metų iki Gorbačiovo. Dabar grįžtame prie to. LRT žiniomis Echo ir Dožd rimtai svarsto veiklą tęsti Lietuvoje. Ir kitą savaitę šis klausimas bus aptartas aukščiausių lygių. Režimo kova prieš tradicinę žiniasklaidos priemonės nieko naujo. Viena priežasčių, kodėl Putinas įgavo tiek galios, jis į savo rankas perėmė didžiųjų informacijos priemonių kontrolę. Tik internetas Rusijoje buvo likęs iš esmės laisvas. Jokauta, todėl kad pats Putinas juo nesinaudoja. Bet karas atnešė esminį pokytį ir čia. Iš pradžių užblokuotas Facebookas ir apribuotas Twitteris. O jau rytoj tokio likimo sulauks ir Rusijoje itin populiarus Instagramas.
Jo savininkai Meta supykdė Maskvą, kai paskelbė leisinti savo socialiniuose tinkluose linkėti mirties Rusijos okupantams Ukrainoje, o pasak Reuters ir Putinui su Lukašenka. Susidoroti su socialiniais tinklais Kremliui svarbu ne tik siekiant išlaikyti melagingą pasakojimą apie Ukrainą, bet ir tam, kad būtų sudėtingiau organizuoti protestus. Jo žmonės kol kas ėjo vangiai, o ir atėjusiai namo dažnai negrįždavo. Nuo karo pradžios jau suimta apie 15 tūkstančių žmonių. Visgi nepasiduoti skatina kalintis opozicijos lyderis Aleksejus Navalnas. Kiekvieną savaitgalį reikia eiti į mitingus prieš karą, net jei atrodo, kad visi jau išvažiavo arba įsigando. Net jei jūs vienas, jūs tas, prie kurio galima prisijungti. Jūs esate judėjimo prieš karą ir mirti pamatas. Jūs pats svarbiausias žmogus pasaulyje. Vakarai iš rusų atėmė McDonald'ą ir kitus viduriniosios klasės pamėgtus prekės ženklus. Bet jie tik grįžimo už geležinės uždangos simbolis. Tikrasis stiprėjančio autoritarizmo kaltininkas – karų Ukrainoje sukėlėjas. Taigi nuo šio vidurnakčio nustos veikti rusų taip pamėgtas Instagramas. Socialinių tinklų veikla apribota, oponuojanti Kremliui žiniasklaida sunaikinta. Per šias dvi savaitės ir paskutinioji, o propagandos mašina sukasi vis stipriau. Programišiai iš Anonymous paragino eiti į Google Maps, susirasti bet kokį Rusijos verslą, pavyzdžiui, restoraną, ir ten palikti žinutę arba ir nuotraukų, kas vyksta Ukrainoje. Ir pasaulis pasinaudojo patarimu, net oficialus asmenys užspringo nuo žinučių srautų, pavyzdžiui, Lavrovo artimiausioji Zahar. Karolis Žukauskas, Vilniaus mero patarėjas, taip pat sugalvojo būdą, kaip rusams pranešti tiesą apie jūsų keltą karą nepriklausomoje Ukrainoje. Šį vakar Karolis Žukauskas savaitėje. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, Call Russia, taip vadinasi jūsų akcija, kurios tikslas yra paskambinti į Rusiją bet kam ir pakalbėti su juo apie karą. Ar jūs domėjotės, kiek žmonių pasinaudojo šituo siūlymu, kiek žmonių paskambino ir ką jie išgirdo? Patikslinsiu, ta akcija nėra mano, tai yra lietuvių kurta, žinau, kieno kurta, iniciatyvių lietuvių, bet aš pats prie kūrybo neprisidėjau, kaip ir prie kitų projektų. Aš stengiuosi pas save Facebook'e viešinti va tokias iniciatyvas, kad lietuviai norintis pakariauti infokarą, taip sakant, sėdint ant sofos ir padėtų ukrainiečiams, galėtų prisidėti. Tai vienas iš tokių projektų yra callrussia.org, kurio tikslas yra 40 milijonų skambučių padaryti rusams tiesiogiai ir pranešti, kaip sakyt, teisingesnį informaciją, negu jie turi susiformavę iš oficiozinės žiniasklaidas. Aš dabar tikslių skaičių neturiu, kiek tų skambučių yra padaryta. Žinoma, čia problema, kad jaunimas Lietuvoje sunkiau kalba rusiškai, tai labiau apeliuojama į rusų išeivyje arba rusus gyvenančius užsienyje skirtingose šalyse. Tai kaip suprantu, akcija aktyviai vyksta, kaip ir kitos šalia galima skambinti, galima rašyti SMS per kitą svetainę, ar ne, galima rašyti laiškus, tai vat aš labiau naudojuosi bent jau laišku ir SMS rašymu. Iš tikrųjų, prirašiau žinučių turbūt šimtais, iš tikrųjų, tai telefone visos yra jos. Tai atsakymų taip procentaliai neskaičiavau turbūt, bet gal ateina, nežinau, iš kokio 100 žinučių, gal koks 15% ateina 15 žinučių atsakymų. Didžioji dalis yra piktos pasiuntimas velniop ir panašiai. Kai kurie veliasi diskusijas, nors ir piktai, bet tada jau prasideda ilgesnis susirašinėjimas. Tai įdomu vėlgi pažiūrėti, kaip jie gauna informaciją rusai, gyvenantis Rusijoje, kaip jie tą informaciją vertina ir ką jie mato. Tai, na, ta situacija sudėtinga, kaip pasižiūrė, tai jiems smegenys tikrai stipriai išplautos ir jie sako, mums sankcijos nebaisės, mes ką norim pasigaminsim ir panašiai. Tai va tokios šiek tiek beviltiškos diskusijos. Yra dalis, kurie sureaguoja švelniau, kai kurie net paklausė, o tai ką mums dabar daryti. Tada jau užtengęs kalbėti apie tai, kad tai vieni kitas eikite į gatves ir panašiai. Tai va čia toks alternatyvus būdas pasiekti rusus, apeinant oficiozinę žiniasklaidą ir šiek tiek pabandant su jais kalbėtis. Tikrai tai yra lašas jūroje prie viso to, kas vyksta, bet ukrainiečiai daro tą patį socialinės tinkluose ypač aktyviai, tai čia aš manau pagalba ir jiems patiems. Kai jūs sakote, kad reikia mokėti rusų kalbą, manote, kad jeigu būtų prabilta, na, anglų, pavyzdžiui, kalba, nepasiektų jų, jie nelabai naudojasi kitom kalbom? Mažai. Kadangi, kaip sakyt, Rusija, ar ne, kiaura informacijos saugojimo prasme, tai visi telefonai ir elektroniniai paštai yra
nutekinti iš kažkokių duombasių, tai aš suprantu, ten nėra tik Maskva, ten yra skirtingi Rusijos regionai, tai apie anglų kalbą regionuose, kaip suprantu, iš vis galima pamiršti. Girdėjau tie, kas skambino, jeigu pradeda kalbėti angliškai ir dažniausiai numetamas ragelis, tai rusiškai dar galima kažkokį kontaktą turėti. Su SMS'ais aš net nebandžiau siūsti angliškų arba laiškų arba SMS'ų, nes nemanau, kad reaguos, nes į rusišką sunkiai reaguoja. Kitas dalykas yra galimybė padirbėti komentaruose po užsienio žiniasklaidos, tais pačiais Facebook įrašais, kitų socialinių tinklų įrašais, kur rusai dėja irgi aktyviai atakuoja, taip sakykime, tą žiniasklaidą ir angliškai rašinėja apie tai, kad čia Ukraina pati kalta, kad Putinas ne agresorius ir panašiai ir panašiai. Tai aš visus kviečiu irgi tenai komentuoti, šiek tiek atmiešti tą rusišką propagandą, kad ir vakarų akise mes pasimatytų, kaip yra iš tikrųjų, nes dėja net kai kurios vakarų šalys, kai kurie jų piliečiai, kaip suprantu ir kiek gauna informacijos, tai ne visi supranta realios situacijos. Vis dar dalis tiki Rusijos versija. Rusija niekada nebuvo tokia labai demokratiška ir pakanti kitokiai nuomonei šalis. Bet dabar, kai ji visiškai izoliuojasi, tai tikėtina, kai tie socialiniai tinklai yra blokuojami, neprieinami tampa, tai toks įspūdis, kad apskritai informacija nepateks į Rusiją. Kita vertus, galbūt vieną kartą paragavę, jie norės ir toliau pasiekti tuos tarptautinį internetą, visą tinklą, matyti, kas dedasi pasaulyje ir galbūt pradės protestuoti. Kuris variantas, bent iš to, ką jūs jau dabar girdėjote parašęs ir paskambinęs iš reakcijų, jums atrodo įtikinamesnis? Man atrodo, čia yra kelios skirtingos auditorijos, reiktų jas atskirti. Ar ne dalis, kurie aklai tiki Putino ir niekas, jokia informacija panašu, kad jų nuomonės nepakeis, greičiausiai tokia izoliacija Rusijos jos tik paskatins dar labiau radikalizuotis ir jie dar labiau tikės Putinu ir ten, nežinau, jeigu pradės dėl sankcijų ekonomiškai smarkiai prašiau gyventi, jie kaltins vakarus. Aš manau, kad šitą dalį galim nurašyti ir pamiršti, greičiausiai į gatves irgi neišės. Tada yra dalis, ar ne, kurie yra prieš Putiną jau dabar, tai jie arba bėga iš Rusijos į skirtingas šalis kaimyninės, arba dabar jau kažkokia maža dalis išeina į gatves. Ir tada yra ta vidurinė dalis, turbūt, kur yra ir turi informacijos šiek tiek, kas vyksta realiai, bet tiki Putinų palaiko jį, bet jie, man atrodo, gali būti va, tie, kurie yra sviruojantis. Stebint ir bendrą poziciją, ar ne, per paskutinės, nuo karo pradžios per 2 savaites, jau keičiasi, bent jau jeigu galima tikėti Navalno komandos padarytais tyrimais, kad didesnė dalis jau rusų jau pripažįsta, kad Rusija pradėjo karą. Aš nežinau, kiek tai objektyvu ir kiek tai tiesa yra, bet tendencija tokia, kad informacija jau po truputį skverbiasi į Rusiją. Per tam tikrus oficiozinius Rusijos žiniasklaidos kanalus jau galima pamatyti tas pats Solovjovas, kur apie karą ganėtinai skeptiškai jau atsiliepia, kas buvo visiškai neįmanoma pirmom dienom, kur buvo sakoma, kad čia bus lengva ir greita pergalė. Tikrai dalis žmonių, kaip sakot, paragavę tos vakarų informacijos, ar ne, jie tikrai keisis IP adresus, tai yra programėlės mokamas, per kurias galima pasikeisti. Ir kiek žinau, Rusijoje pardavimas tokių programėlių dabar stipriai išaugęs. Tai reiškia, žmonės ir toliau nori vartoti vakarietišką žiniasklaidą, tai ta dalis, aš tikiuosi, jie vartos ne tik tam, kad, nežinau, iškeiktų vakarus, bet kad ir šiek tiek pasikeistų nuomonę ir gal kažkokia dalis išjudės į gatves ar kažkokia kita forma protestuos Rusijoje. Ačiū Jums už šitą pokalbį. Ačiū. Dar Rusijos tankai ir šarvuočiai nebuvo įsiveržę į Ukrainos žemę, o dėmesį jau atkreipė lotyniškos Z ir V, išbraižytos ant rusiškos karinės technikos. Raidė V dažniausiai siejama su Viktorija, pergalė, tad nekilo daug spėlionių, ką jį galėtų reikšti. Dėl 26-osios lotynų ir 31-osios lietuvių abėcėlės raidės iki šiol nėra aiškios nuomonės. Z, tai Putino svastika, sako apžvalgininkai. O Rusijos propagandos ekspertai mano, kad šalyje skatinama Z kampanija, Kremliaus projektas turintis neva parodyti visuomenės paramą karui prieš Ukrainą. Simbolis Z negelbsti, tačiau padeda atpažinti. Kai Britų televizijos grupė dar bandė spėti ištrūkti iš apsiausto Mariupolio, nesunkiai nustatė. Ant tanko matote raidę Z, bent jau aš matau, tai tikrai rusai. Nors kirilicos abėcėlėje Z rašoma kitaip, primena trejetą, daugelis rusų lotyniškas raides pažįsta, tad lotyniškoji Z jiems įtaigus, lengvai atpažįstamas ir estetiškai paveikus simbolis, sako ekspertai. Iš pradžių net manyta, kad Z tai dvejetas ir simbolizuoja 2022 metų 2 mėnesio 22 dieną, kai Rusija pripažino separatistinius Donecko ir Luhansko darinius. Tačiau tyriamosios žurnalistikos komandos Conflict Intelligence Team įkūrėjas nuleidžia ant žemės. SR raides V ir Z reikėtų sieti su Rusijos karinių apygardų geografija. Z – Zapad, Vakarų.
V. Vostok, rytų. Tai ne mūsų spėlionės. Mums tai sakė patys kariai pasienyje. Jiems tai paaiškino techniko žymėjimą. Gali būti, kad vakarų apygardos kariams nurodė konkrečią puolimo kryptį, pietų apygardos, kitą kryptį. Bet kaip mums sakė, keli kariai raidė žymi karinės apygardas. Būta ir kitų versijų. Neva Z simbolizuoja šūkį za pabėdų, už pergalę. Tokia versija patinka ir Rusijos gynybos ministerijai. Taip stengiamasi užtikrinti, kad į Rusijos tankus nešaudytų savi. Dar viena versija. O gal tai Rusijos taikiniu tapusio Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio inicialai? Turime informaciją, priešas mane pasirinko svarbiausiu taikiniu. Mano šeima antra pagal svarbą. Daug spėlionių, tačiau per palyginti trumpą laiką, nieko dėta 26-oji lotynų abecelės raidė tapo Rusijos totalitarizmo, naujos ideologijos, paramos valdžiai ir karui prieš Ukrainą simboliu. Įmirgant automobilių, socialiniuose tinkluose, plakatuose miestų gatvėse, ant marškinėlių, kuriuos graipsto lyg šiltas bandeles, valdžios ir karo Ukrainoje palaikymo akcijose, nors jų dalyviai taip pat tik spėlioja, ką galėtų reikšti nauji šalies simboliai, ir pateikia savo versiją, neva tai zašyta gynyba. Savo akciją siekiame pademonstruoti vienybę ir paramą Rusijos federacijos prezidento veiksmams. Rusijos gimnastas Ivanas Kuliakas tikriausiai demonstravo ir apmaudą, nes pralaimėjo ant aukščiausios pakylos stojusiam ukrainiečiui Iljai Koftūnui. Tarptautinė gimnastikos federacija Z raidę ant marškinėlių laiko skandalingų elgesių ir ėmėsi drausminio tyrimo. Z pasirodė ir Belgrade, kraštutinių dešiniųjų akcijoje. Susirinkę prie Rusijos ambasados, serbai reiškė paramą Kremliaus karui prieš Ukrainą, nors žvėriškumas sukrečia. Nesakau, kad patinka, kas vyksta Ukrainoje. Sukristi, broliai žudo vieni kitus, tragedija. Bet šito reikėjo, nes blogis priartėjo prie Rusijos sienų. Tai, kad iniciatyva nevakyla iš liaudies, turėjo pademonstruoti ir šią akciją Rusijos federacijos Tatarstano Respublikoje Kazanėje. Z raidės forma šaltyje sniego fone buvo verčiami sirikiuoti pušimtis vaikų, hospiso nepagydomų pacientų, jų motinų, darbuotojų, o ligoninė išlaikančio fondo vadovas filmavo iš drono. Nors net ir tokiomis priemonėmis stengiamasi parodyti, kad Z kampanija remianti valdžią ir karą prieš Ukrainą yra tautos iniciatyva, Rusijos karinės propagandos ekspertai mano, tai Kremliaus politikos technologų projektas. Nepaisoma ne to, kad Z labiausiai iš visų sovietinių simbolių primena svastiką. Pavyzdžiui, Maskvos srities Stupino mieste iš dronų nufilmuota Z akcija, į kurią suvažiavo prabangūs automobiliai, rengė valdžios institucijos ar jai artimos organizacijos. Studentai ir valstybinių įstaigų darbuotojai raginami dalyvauti tokiose akcijose. Naujasis simbolis jau naudojamas ir kitaip manantiems įbauginti. Socialiniuose tinkluose netrūksta ir patyčių. Bet Rusijos žvėriškas elgesys Ukrainoje kelia naują Z reikšmės versiją, kuriai sakė Ukrainos ambasadorius Jungtinėse tautose Sergejus Kislyce. Z tai zvėri, išvertusi lietuvių kalbą žvėris. Putinas pradėjo karą ir jo reitingai pakilo. Kas turi dėtis žmonių galvose, kad jie garbintų karo kaltininką? Ko mes nepadarėme, kad dabar gyvename šalia valstybės, kurią valdo žmogžudys ir tauta tuo didžiuojasi? Nes pasaulyje nėra svetimo blogio. Visi žmonės kalti dėl jo buvimo. Žanas Polis Sartras. Sudie. Dienos įvykiai ir temos panoramoje. Dešimtys žuvusiųjų Ukrainos ir Lenkijos pasienyje. Rusijos raketos smūgiai arčiausiai NATO sienų. Kyjivo ir Maskvos derybose proveržio viltis. Manau, konkrečių rezultatų pasieksime per kelias dienas. Viltis ir apsiaustame Mariupolyje sulaukti pagalbos vilkstinės.